Sūrskis skaitėt statistikos departamento analizę, kad šiandien su vidutiniu atlyginimu galima užsipilti dvigubai daugiau kūro ir nusipirkti tris kart daugiau bananų negu prieš 10 metų. Statistikos departamentas nori pasakyti, kad mes gyvenam geriau negu prieš 10 metų? Taip išeina. Gal ir tiesa. Prieš 10 metų taigi premjeras buvo Kubilius. Statistikos departamentas palygino dabartinės kainas ir dabartinį vidutinį atlyginimą su buvusiais prieš 10 metų. Paaiškėjo labai įdomus faktas, netgi fenomenas, kad nepaisant išaugusių kainų, mūsų perkamoji galia šiandien yra žymiai didesnė. Apie tai, ar gyvenimas per 10 metų tikrai pagerėjo, kalbuosi su kompiuterinės technikos entuziastu, kvantinės fizikos savo moksliu, ponu, ar nežinau, ponaičiu, Giedriumi Savicku. Labą dieną. Labą dieną. Aš statistikos nesimokiau, bet manau, kad neįmanoma palyginti gyvenimo prieš 10 metų ir gyvenimo dabar. Galime palyginti skaičius, bet ne patį gyvenimą. Bent jau tai buvo iki šiol. Kaip suprasti iki šiol? Taisiau seną laptopą, tiesiog kaip hobis čia. Jis nuo 2000-ųjų buvo užstrigęs ir netyčia sugebėjo pralaužti laiko ir erdvės kontinuumą. Kitaip sakant, atradau laiko kilpą. Kalbant paprasčiau, matot, aš atvėriau portalą, leidžiantį keliauti į praeitį. Norite išbandyti? Į praeitį nukeliauti? Nu ką, žinau, į muziejų galima nueiti, ten viską pasižiūrėti, bet gal ir visai įdomu. Žiūrėkit, reikės lysti šitą spintą, ten yra portalas, aš nustatysiu metus. Ir tai ką, aš nusikelsiu 10 metų atgal, ar ne? Kam 10? Imki 20, sakau, žiūrėkit, tai pabandom. Nežinau, operatorių. Prašau, va, portalas. Gerai, ir man į šitą? Taip, prašau, lysti. Atėjo, operatorių, viskas, kebra, atėjo, eidu. Lysk, tai lysk. Taip, nustatau 5 minutėm ir parsiųsiu atgal. Viskas, operatoriu, dabar tu. Einam. Wow, operatoriu ir tu čia? Taigi tu į spintą nelipai. Nu, man atrodo, tikrai čia 2002 metai, va, senos mašinos, maršrutinės mikruškės zuja tik tai. Labas, Giedriau, laba diena. Labas. Ką, mes pažįstami? Taip. Prieš 5 minutės susipažinome, jūs mane atkėlė čia su laiko mašina. Kas čia per nesąmonė? Galvojau, kad čia VRS kamera slapta, bet neslapta matau operatorių. Ne, žinokit, jūs sukūrėte kažkokią laiko kilpą su savo kompiuteriu. Ne, jūs kažką painėjai. Aš apie kompiuterius nieko neišmanau. Ir šiandien įsigijau pirmą savo kompiuterį, su draugu išmainiau. Nu, tiesa, kompas, matot, nuo 2000 yra pastrygęs, bet bus proga pasikrapštyti ir pasimokyti. Nu, su draugu išmainiau, atidaviau jam naują Nokia 3310. Nu, bet priedo dar gavau šit matricos DVD. Norit bananą pasidalinti? Nu, brangus jie labai, bet vat vieną per mėnesį aš jau, paim, ką čia darysi, sau leidžiu. Na, žinokit, 2022 metais, po 20 metų, tai už vidutinį atlyginimą galima bus nusipirkti maždaug kokį, nu, toną gal, netgi toną bananų. Kaip negali būti? Tai negalės būti? Nu, kaip negalės, tai tikrai, nu, vidutinis atlyginimas sieks maždaug 1700 eurų. Kaip eurų? Tai ką, bus Lietuvoje eurai? Nu, taip. Nes po 20 metų vidutinį atlyginimą, taip jeigu eurus pavertus į litus, tai bus maždaug 5800 litų. Čia rimtai? Tokios sumos? Vidutinis atlyginimas? Oho, paprastas žmogus tiek galės uždirbti. Ir ne prezidentas, ne ministras, ne vagis. Wow. Tarp kitko, jeigu jau kalbam apie prezidento rinkimus, čia ką tik iš liberalų partijos paksą išmetė. Žinokit, nu, jaučiu, kad jis gali eiti prezidentus. Tai eis ir nueis. Tikrai? Yes, nu, man labai patinka paksas, tikrai. Nu, fantastiškas žmogus, fainas bičas, Rolandas, nu, kietas riešutėlis. Jo, paskui taip negalvosit. Nu, žodžiu, nesvarbu. O pas mus po 22-aisiais prezidentas yra Nausėda. Aš nežinau tokio. Nu, jūs vat labai daug, žiūrėkit, klausykit, tiek daug žinot, galit pasakyti, kur galima bus persirašyti Aivaro gabalą. Kokio Aivaro?
Stepukonio, nu. Nu tas, kur jau Eurovizijoje dalyvauja. Jau. Žiauriai gera daina, žiauriai gera daina. Jaučiu, kad šiemet tokią aukštą vietą paims Eurovizijai. Ai, tiesą sakant, nu, ai, nesvarbu, nu, patys pamatysit. O klausykit, norit paklausyt, kokią dainą va 22-aisiais mes išsirinkome Eurovizijai. Va. Kas čia toks? Tai čia telefonas. Wow! Eik, tu sako, koks progresas per 20 metų. Nu, Jaučiu, čia su tokiu gali visas pasaulio problemas išspręsti, ne? Ne, žinokit, tikrai ne. Mes čia jo paprastai tiesiog fotografuojamės ten, ar fotografuojam savo kačiukus, ten maistą visokį, arba įžeidinėjame vienas kitą socialiniuose tinkluose. Kur? Bet kad čia visai negaudo interneto. Ko? Interneto? Be ko, be laido? Be vėlis internetas, aičiūkite. O čia tai fantastika, taip tikrai bus. Taip, žinokit, bus ir viskas, visur bus. Bet tiesą sakant, nebus va tokių kioskelių ir mikriukų maršrutinių. Tai bus, ne, Lietuvoje gerovė, eikit, šiek tiek, po 20 metų tik tai. O nerealu, nu tikrai, va čia tai gyvenimas. Negailėsiu, tų bananų atsivalgysiu, ne, paskui aš jau. Žiūrėkit, gal galit pasakyti, kur galima šitą investuoti, kad būtų geras pelnas. Nu jo, galiu pasakyti, tai jūs investuokit. Aš to jūs įrašysiu. Hei, come on. Wow! Klausykit, tai aš tikrai buvau ten prieš 20 metų, 2003 metai, seni troleibusai, brangus bananai, visi seni kioskeliai, lietas internetas. Aš žinau, kad ten ir jūs sutikau, dar jūs manęs paklausėt, kur investuoti, kad būtų pelnas. Nu, ką, startuoliai, kriptovaliutos? Tai aš nespėjau, jūs mane sugražinot. Come on. Gal... Come on.